Laivų statybos inžinieriai išmano laivų ir jūrinės technikos sandarą bei savybės, jų gamybos technologijos principus. Projektuoja, konstruoja įvairių tipų laivus bei kitus plaukiojančius ir stacionarius jūrinius įrenginius, pavyzdžiui, naftos platformas. Organizuoja ir prižiūri jų statybą. Laivų statybos inžinieriai gali dirbti laivų statybos, remonto, projektavimo ir konstravimo, laivų techninės eksploatacijos, uosto bei laivybos įmonėse gamybos meistrais, technologais, konstruktoriais, gamybos ir kitų padalinių vadovais. Esu Edvardas, man 19 metų. Domiuosi matematika, fizika, ekonomika. Žaidžiu tinklinį ir krepšinį. Noriu studijuoti verslo vadybą ir dirbti nekilnojamo turto srityje. Esu Paulius, man 18 metų, patinka istorijos, geografijos ir matematikos pamokos. Laisvalaikiu sportuoju. Norėčiau studijuoti uosto logistiką ir dirbti krovinių pervežimo srityje. Esu Rūta, man 16 metų. Patinka mokytis kalbų – lietuvių, anglų, rusų, ispanų. Laisvalaikiu šoku ir važinėju motociklu. Noriu būti gide ir apkeliauti aplink pasaulį. Darius Gabalis, pareigos projektų valdymo departamento direktorius, darbo stažas 14 metų, baigė Klaipėdos universitetą. Laivų statybos inžinierijos profesija, principe, turi tikrai labai daug specialybių, kas liečia laivų statybą. Tai jie gali būti ir konstruktoriai, ir technologai, ir meistrai, projektų vadovai. Aš pradėjau kaip projektų vadovo padėjėjas. Praktiškai po mėnesio, vien dėl mano anglų kalbos žinių, buvau priverstas dirbti, galim sakyti, taip, projekto vadovu. Mes pilnai atsakome už terminus ir už finansus, kad pastatyti pasirašytą projektą laiku ir kaip galima optimaliau finansinių atžvilgių. Ir technologas apiformina paskyrą, išleidžia komplektacinį žiniaraštį, pjovimo kortas, uždeda štampą ant brėžinio, kad jis ten ar kontrolinis, ar ten kopija numeris 1, tarkim, skirta brigadai ir atiduoda meistrui į darbą. Inžinieriaus darbas tikrai nėra monotoniškas. Kiekvienas laivas yra individualus ir skiriasi. Kažkoks netikslumas ir gali ir nugriūti. Gamyboje daugiausiai dirba, aišku, meistrai. Jie turi savo brigadas, ten apie 20-25 žmonės. Jie tiesiogiai dirba su darbininkais, išstato jam užduotis, paruošia jų darbo vietas, organizuoja jų darbą, priduoda darbus. Technologai dirba daugiausiai su brėžiniais. Jie gauna visus brėžinius, juos išanalizuoja, patikrina, išleidžia technologinius dokumentus reikalingus darbininkam pastatyti reikiamas konstrukcijas, pastatyti laivus. O projekto vadovai suriša viską į krūvą. Jie organizuoja darbų seką, rašo grafikus ir kontroliuoja bendrinį projekto įvykdymą. Visos mažos detalės jos susijungia į vieną didelę detalę. Kai matom laivą, tai atrodo, kad tai vienas didelis kūrinys. Žmogus atėjęs laivų statybais turi turėti bendrą supratimą apie laivus. Tai nebūtinai gali būti laivų inžinierius, gali būti laivavedys, šturmanas vadinamas, laivų mechanikas, laivų elektrikas, bet žinios apie laivus, bent bendrinės žinios tikrai turi būti. Paprastai naujai ateinantys žmonės tai pradeda nuo pameistrių ar projekto vadovo padėjėjų, laivų statytojų padėjėjų. Galima specializuotis į gamybą, galima specializuotis į organizacinį darbą. Čia va, brigados pamainos užduotis, kurią pateikia meistras tai dienai. Tai visus šitos brėžinius jums paduoda užsakovai, taip? Arba mūsų konstruktoriai gamina, arba užsakovai. Darbas yra toks, kuris reikalauja tikslumo. Kiekvienai detaliai tu turi vis kitą brėžinį žiūrėti. Inžinierius man pasirodė, kad turi daugiau planuoti. Tiesiog padėti savo darbuotojams suprasti, kaip tą laivą reikia teisingai pastatyti. Problemų atžvilgių tai sudėtingiausia tai yra galutinis mechanizmo pajungimas ir paleidimas. Suderinti visas laivo sistemas, energetinę stotį ir mechanizmus yra pakankamai sudėtinga, nes laivas turi veikti kaip vientisas junginys be jokių problemų. O čia, aišku, didžiausias iššūkis yra. Tu turi būti labai pareigingas, labai atsakingas, greitai ir objektyviai mąstantis. Viskas turi būti apskaičiuota, tiesiog net gramų tikslumu, milimetrų ilgumu, nes laivas gali neplaukti vien tik dėl tos mažos dalytas. Laivos statybos maštabai tik didėja, ypač dabar, kai atsirado poreikis atnaujinimos energijos šaltinių
Labai daug užklausimų yra vėjo jėgainių aptarnavimo laivų statyboje, specializuotų laivų kaip džekapų ant kojų, kurie pasikelia laivų statyboje. Dideliai kompanijoje yra dirbti gerai, nes turi didelės perspektyvas. Specialybė tikrai yra paklausi Lietuvoje, manau, irgi. Vandenynų, taigi daugiau vandens negu žemės yra sausumos, tai manau, kad čia yra viena iš plačiausių sričių. Vis tiek ir žvejyba būna, ir krovinius perveža, ir žmonės, ir kruizai, poilsiai. Jeigu nori kažką išmokti ir padirbėti namuose, ar pasiskaityti, pasimokyti, kažko nežinai, kažkokį sprendimą reikia surasti, tai imi tiesiog dokumentaciją, domiesi, skaitai, aiškinies. Jauni specialistai, kurie nori dirbti ir tikrai nori kažką tai išmokti, nėra jų daug kas susidomi užsienio, išvažiuoja į užsienį, netgi plačiai nepasidomėjo, kokios yra specialybės pačioje Lietuvoje, tarkim, irgi Klaipėdoje. Jeigu galėčiau sau leisti pasistatyti laivą, manau, taip pat kaip visi turėčiau jachtą.